neid seda ära. Nakti šeš nuo nežinau, kur jis yra. Kur jis nubėgo? Nežinau, ką daryti, jam labai blogai. Vytai! Čia tau blogai! Vytai, palauk! Atstok! Atstok, blėk! Baisu, kad kažkas blogo neatsitiktų. Klausau? Kāds status ar izstādi? Daudz idejas jāatsijā, tagad materiāls ir... Kas īsti notiks? Nu? Mums rītdien ir tikšanās ar Gunāru. Man vajag, lai kaut kā tās savas idejas noartikulē. Tiesības! Kur ir mums tiesības? A crewman from a Soviet fishing boat jumped off the Russian ship onto the American ship and asked asylum, begging on his knees. If so, I you. I don't know what was going through his mind, but he was desperate. Vien tik tai išeiti iš to plaukiančio kalėjimo iš viso šito sistemos. Laikas brangus, nes mane gali nučiupti. Išsilyginu, džin, ir viskas. Aš čia laisvė. Baita, įsiūtis sadurčioj. Ieši laiką. Skrien! Neiskaties atpakaļ, skrien! Pirms sešiem mēnešiem viņi pazūda. Redzi, es guļu. Mm.